Tokiais vakarais kaip šiandieną ir vakar mėgstu rutinai badyti akis. Tuomet laukiu popierinių laiškų, nors žinau, negausiu aš jų. Norėčiau išmokti skraidyti, tik neturiu aš sparnų. Tai tikriausiai tas pats, kas skaityti, kai nepažįsti raidžių. Smėlį parašyčiau laišką Dievui, ei, ar girdi? Aš tik nenoriu būti toks, kaip visi kiti. Ir aš nenoriu daryti, kaip daro visi, nes taip reikia. Ten noriu aš matyt savai, išmok gyventi taip. Ten noriu matyti, girdėti, mylėti, atsisėdęs ant pasaulio krašto, valausi savo batus. Nesvarbu, kiek kainuoja, pirksiu vis tiek. Šypsena tavo verta dar ne tiek. O kai užaugsi, aš žinau, viskas bus kitaip. Nereikės ir plaukų daryti viską tik gerai. Atsikirmsim truputį dangaus, savo žvaigždėm tapetuosime jį, nes mes nenorim būt tokie, kaip visi kiti. Ir aš nenoriu daryti, kaip daro visi, nes taip reikia. Ten noriu aš matyti savaip,